turi labai trumpą atmintį. Žmonės užmiršta, ką jiems renkami žada ir ką po rinkimų daro. Yra tokia sąvoka kaip žvėriškoji žmogaus dalis ir dieviškoji žmogaus dalis. Tai va. Žvėriškoji yra mums pagalbininkas, kol mes ją kontroliuojam. Kas tik duoda savo žvėriui laisvę, iš tokio žmogaus gali tikėtis visko - melo, pavydo, keršto ir taip toliau. Būtent tai ir priverčia žmogų užmiršti, ką jam žadėjo tas, kurio charizma didesnė, o iš esmės, kame stipresnis demonas sėdi. Suprantu, jog jums tai keistai skamba, bet taip veikia nematomas pasaulis. Labai geras pavyzdys - Trumpas rinkimų metų kalbėjo vieną, kai jau pakeisti nieko neįmanoma, skuba daryti kitą. Kas jį rinko, kaip avys tyli ir jiems tai norm. Tiesiog Maskas. Iksas Twitterio pagalba palaužė rinkėjus ir įpiršo Trumpo valią. Kitaip tariant, masinė hipnozė, magija ir taip toliau. Instrumentai, kurių pagalba Kremlius Rosėjansu padarė vergais. Yra Kremliaus hipnozė. Tai mirties kultas. Žmonės deginančius ugnį ir šokančius aplink ją tiesiog kapinėse. Mes vadiname satanistai, bet niekas nemato to, kas akivaizdu, tiesiai prieš nosį. Kodėl Maskvoje Raudonoji aikštė? Teisingai būtų Kruvinioji. Tai ritualinių žudynių vieta. Visi carai čionai vykdė egzekucijas ir senis Pu Nemkova. Ten senos Kremliaus kapinės. Ten leninistų įrengtis 3 masinės kapavietės žuvusių revoliucijos kovose. Tūkstančiai žuvusių smurtinė mirtimi. Tai svarbu. Ten oficialus nekropolis nusipelniusių komunistų. Ten mauzoliejus su lavonu, pagrindinių šių dienų demonų, kurio pažiūrėti minioms eina gyvi vergai. Tai svarbu. Kremliaus teritorijoje yra cerkvė, kurios viduje karstuose saugomi carų palaikai. Tai svarbu. Aikštėje dega amžina ugnis mirusiems. Tai svarbu. Šalia Kruviniosios aikštės bėga vanduo. Upė Maskva, senąją Mokšancų kalbą. Tai reiškia juodas, negyvas vanduo. Tai svarbu. Visa šita iš viršaus stebi Kruvinioji žvaigždė. Žvaigždė yra aktyvus ženklas sustiprinantis tą jėgą, kurią į ją įdėsi. Kraujas reiškia gyvybę, pralietas kraujas, auka jėgoms. Tai svarbu. Visa tai lanko gyvi žmonės. Šaukia Goida, šaukia Ura. Ura reiškia žemiau šviesos, ta prasme šlovė tamsiai. Žygioja ginkluoti žmonės karinio maršo ritmų ir kalbama apie pobėdą, ta prasme kovą dėl pergalės. Pergalės ko? Kova prieš ką? Spręskit patys. Tai dar ne viskas, bet ir šito pakanka, kad įgauti jėgą, kuri žmonės priverčia ignoruoti savo sąžinę ir paklusti peršamai valdžios valiai. Tokių vietų Rusijoje daug. Mamajaus kurganas visiška analogija Raudonai aikštei. Tai priežastis Rusijos pristatytų stabų visur, kur tik įžengė. Rusos Slodato stabai veikiantis jėgos retransliatorius. Rezonuoja tai, ką žvaigždė transliuoja. Hram armijai pastatyta ant karo trofėjaus. Ptikištas okultinių ženklų. Baisiausia Hramo vieta. Patalpa, kur sienos išpuoštos vokiečių karių kaulais, kuriuos surinko kovų laukuosua. Beje, Sodato reiškia samdinys į karą, ta prasme žudikas už atlygį. Lietuvoje dar daug Kremliaus stabų. Dabar pamastymai, kur dar yra panašių vietų. Aš nebesu kažkoks okultizmo žinovas, bet visa tai tik aklas nemato, žinovas pasakytų dar daugiau. Savo kanalą skyriaus tam, kad žmonės įspėčiau dėl panašių grėsmių.